Labas, Vita, jie, sveikinu tave su 19 gimtadieniu. Linkiu, kad pagaliau baigtum tą nelemtą mokyklą ir įstotum ten, kur širdis geidžia. Kad golfas važiuotų, nekastų, į heitinius nežiūrėtum. Kad šiktum pinigais, visada jų turėtum. Kad nevisipatintum dėl ūgio, nes svarbiausia ne ūgis, o smūgis. Kad žalgiris visada laimėtų. Taip pat noriu palinkėti, kad būti laimingi ir gerai atšvęst gimtadienį. Fuck them haters, tave su mumis buvo balti lietuvis. Ir kitą kartą...